Jubiliejų mininti uždaroji akcinė bendrovė Aukštaitijos vandenys įsileidžia smalsuolius į unikalią erdvę – vandens rezervuarą ir kartu su pora kūrėjų kviečia išskirtinę fotografijų parodą įspūdingoje vietoje. Aš neturėjau vizijos, kaip tai galėtų atrodyti, bet atvirai pasakius, tai viršijo lūkesčius. Aš maniau, kad bus paroda, bus iškabintos nuotraukos, bet vat, kai pamačiau tą visą erdvę su tom nuotraukom, su apšvietimu, tai tikrai turėtų įvertinti, aišku, lankytojai, bet man tai patiko. Čia Vaidos ir Dan nuopelnas, kadangi jie užsinorėjo netradicinės erdvės, kažkokiu tokiu, tai rodžiau ir rūsius visokius ten, tai jam labiausiai kibo požeminis rezervuaras, tai sakykime, pirmas buvo mažesnis, tie pirmieji buvo, bet taip jau atsitiko, kad teko galvoti apie kitą vietą ir šitą vietą va štai čia ir yra. Paroda papildo speciali kelias sluoksnė nuotekų valymo ir švaraus vandens sugrįžimo į aplinką instaliaciją, o visą tai kūrė ne tik iniciatoriai Vaida ir Dan, bet ir bendrovės darbuotojai atlikė didelę dalį rezervuaro pritaikymo ekspozicijai sprendimų. The location of this the exhibition is for me matching the emotion that I've discovered throughout the project by going on the ground and taking those photos were really challenging, but I felt something that I could connect with the people. Man ši vieta atitinka emociją, kurią aš skleidžiu šiuo projektu. Padaryti šias nuotraukas buvo iššūkis, bet aš jaučiau, kad turiu ryšį su žmonėmis, kuriuos fotografuoju net ir nemokėdamas lietuvių kalbos. Tad jaučiu stiprią emociją šiose vietose ir aš manau, kad ši vieta tai atkuria, nes čia gali patirti vandens kuriamas mintis ir emocijas. O mums ši paroda yra vandens tiekimo bendrovėje dirbančių žmonių veidas. Visos tekstūros ir charakteriai visą tai persiduoda, tad tai tikrai yra teisinga vieta, teisingai parodai, teisinga tema. The photos also conveyed within the room as well, so it really feels it's the right place for the right exhibition for the right subject. Niekada negalvojau, kad paroda bus tokioje erdvėje, kuri iš tikrųjų primena tą tikrą darbo pobūdį pačių darbuotojų, kaip vat, tarkim vat, fotografuose, kai matosi, kai jie dirba požemėse ar ne, šulinėliuose ir iš tikrųjų šita erdvė visiškai panašu į tai ir sąlygas ir tas vat, ir tas aidas ir tas šaltis ir drėgmė iš tikrųjų, tai vat, labai noriu, kad panevežiečiai patirtų vat, tą jausmą atėję čia iš tikrųjų nebūtinai yra sąlygos, bet vat, kaip iš tikrųjų tas darbas vyks truputį pažiūrėtų į šitą vat, ritmišką kasdieniškumą ir kaip iš tikrųjų Aukštaitijos vandenys, kokį turi turtą, tai yra darbuotojai. Čia mano, galima sakyti, prabėgo vaikystė yra kaip mano smėlio dėžė, nes užaugau žiūrėdama į duobes, į tranšėjas, į šulinėlių dangčius ir visą kitą. Tai buvo labai natūralu, iš tikrųjų noriu atiduoti vat, šitą idėją duoklę Panevėžio ir Aukštaitijos vandenims ir tai, ką jie daro Panevėžio ir Panevėžio miestui ir bendruomeniai. Visi prisidėję prie parodos kūrimo vieningai sutarė, kad įspūdingas vaizdas visiškai pateisino ir net viršijo lūkesčius. Susipažinti su ekspozicija Vandens veidas galima grupėmis ir pavieniams asmenims susiderinus iš anksto.